Sveiki. Bibliotekos vartotojai pratesti leidinio gražinimo terminą gali prisijungę prie KTU virtualios bibliotekos. Prisijungti prie virtualios bibliotekos galite per bibliotekos tinklalapį arba internete adresu vb.ktu.edu. Prisijunkite prie savo paskyros su KTU vieningos registracijos sistemos vardu ir slaptažodžiu. Prisijungę prie savo paskyros, matysite informaciją apie išduotus leidinius, užsakytus leidinius, baudas ir mokesčius, pranešimus ir kitus duomenis. Pasirinkite skiltį išdavimai. Čia matysite visus pasiskolintus leidinius, jų gražinimo terminą, saugomo vietą ir panašiai. Norėdami pratesti visus leidinius iš karto, spustelėkite nuorodą pratesti visus. Bus pratesti visi leidiniai ir sistema pateiks pranešimą apie leidinių pratesimą. Norėdami pratesti kurį nors vieną leidinį, spustelėkite pratesti ant pasirinkto leidinio. Sėkmingai pratesus leidinius, lentelėje pamatysite naują leidinio gražinimo terminą. Svarbu, knygų pasiskolintų vienai savaitei arba semestrui gražinimo terminą internetu galima pratesti tik vieną kartą. Kitų leidinių pratesimų skaičius neribojamas, jei delspinigių suma už laiku negražintas knygas nesiekia 5 eurų ir knygos neužsakė kitas skaitytojas. Knygų užduotų iš skaityklų gražinimo terminą gali pratesti tik bibliotekos darbuotojas. Pasibaigus leidinio naudojimo terminui ir jo nepratesus, už kiekvieną leidinį skaičiuojami delspinigiai. Iš uždarų fondų saugyklų po 10 euro centų už kiekvieną leidinį, iš atvirų fondų skaityklų po 30 euro centų už kiekvieną leidinį. Delspinigių sumą, kurią turėsite sumokėti, matysite skiltyje baudos ir mokesčiai. Jei nepavyksta pratesti knygos gražinimo termino, susisiekite elektroniniu paštu arba telefonu. Nepamirškite atsijungti nuo savo paskyros.